Labas vakaras, rankinė mėgėjai, sveikinamės su jumis iš Siemens Arenos. Po ilgo laiko tarpo grįžta didysis rankinis į Vilnių. Tai reiškia, kad šiandien čia Lietuvos rankinio rinktinėje mes iššūkį Norvegijos nacionaliniai komandai, kuri atvyko į Lietuvą pakankamai pakilios nuotaikos, todėl kad šventė pergalė prieš keletą dienų. Pirmosios jų rungtynės išvykoje, atsiprašau, namuose buvo sėkmingos, ten įveikta Belgijos komanda. Lietuvos rinktinė negali pasigirti tokiais dalykais, apie pergalės kol kas dar negali. Kalbėti reikia jų laukti, galbūt šiandien pirmasis rungtynės pralaimėtas išvykoje, tačiau tas pralaimėjimas vėlgi nebuvo itin skaudus dėl to, kad pralaimėta prancūzams, na, kurie daugumos nuomonė yra stipriausia komanda pasaulyje ir stipriausia jau ne pirmus metus, ne visus galbūt titulus susižeria, tačiau titulai byra vienas po kito, jų krepšelį, na, galima prisiminti, prieš metus prancūzai buvo olimpiniai čempionai, pasaulio čempionai ir Europos čempionai. Per tuos metus prabėgusius jie prarado olimpinių ir Europos čempionų vardą, tai Europos čempionų atsisekęs tikrai prastai olimpinės žinėse liko antri, tad vėlgi ten saliginai blogai pasirodė, tačiau tik saliginai. Ir tai komandai Lietuva išvykoje pralaimėjo 37. 20 Lietuvos komandai rezultatyviausiai buvo Skirmantas Plėta 4 taškai, Gerdas 4 įvarčiai, Gerdas Babarskas 3 įvarčiai, Mindaugas Dumčius taip pat 3. Na ir Norvegijos komanda, kaip minėjau, įveikė Belgus 35-26 baigėsi tos rungtynės. Ir geriausiai ten pasirodė Espenas Hansenas, 7 įvarčiai, 6. Pridėjo Bjarte Hakonas Mirholas. Ir taip pat šis pridėjo ir kylantį rankinio žvaigždė. Na, galbūt net ir žodis kylantį nebūtų įtinkamas. Totali rankinio žvaigždė, jaunas, dėl labai rankinio žvaigždė. Tikrai dabar rankinio žvaigždė, Sanderas Sagosenas linijos žaidės ir turėtų jis pridaryti problemų Lietuvos komandai, tačiau tikiuosi, kad nepridarys, kad bus įstudijavę jo žaidimo treneriai ir be abejo bus įstudijavę ir jo galimybės atstovauti komandos draugam. Bet jis yra spaudžiamas. Kaip ten bus, pamatysime, prieš rungtynės teko kalbėti su rinktinės žaidėjus. Pakankai optimistiškai nusiteikė, nesureikšmino to, kad Norvegijos komanda praėjusime Europos čempionate liko ketvirta. Vėlgi, ta ketvirta vieta, turbūt tie pat norvegai puikiai supranta, tai buvo šiek tiek sėkmės. Ta pati dalykai ir stipri ši komanda. Taip, stipri niekas dėl to nesiginčia, tačiau kitame Europos čempionate dėl tos vietos, manau, norvegams tikrai teks kovoti ir labai tikėtina, kad jie galbūt į tą ketvirtą ir nepateks. Na dabar tradicinės komandų pasirodymas prieš rungtynes. Pirmieji, be jokios abejonės, svečiai, Norvegijos rankininkai, aukšta komanda, jauna, fiziškai stipri, kaip ir visi skandinavai, gerai sudėta. Komentatorius. Na dabar laukime Lietuvos komandos. Netrukus jie turėtų žengti į aikštę. Ir prieš tai gražus šau su nacionalinėmis Lietuvos spalvomis. Paruošta ta aikštės pusė, kuris skirta Lietuvos rinktiniai ir ją išveda naujasis rinktinės kapitonas Gintaras Cibulskis perėmė šios pareigas iš Vaidoto Groso. Tie geriausi Lietuvos rankininkai šiai dienai rikiuojasi prie linijos, į kurią jos veda Gintaras Cibulskis ir komanda, kuri gerokai atjaunėjusi, lyginsimės komanda, kuri žaidė prieš metus. Be jokių abejonių, tikslas yra 2020 metų Europos čempionatas, kuriame jau dalyvaus 24 komandos. Plečiamas Europos čempionatas, 2018 metų čempionatas, į kurį beje ir pateks dvi geriausios septintos grupės komandos, ar grupės, kurie žaidžia Lietuva, Norvegija, Belgija ir Prancūzija. Ten dar bus 16 ekipų tame čempionate ir būtent į tą čempionatą rankinės kovos ir vyksta šiuo metu. Taip pat galima prisiminti, kad viena geriausia trečioji vieta taip pat patenka į... Gali būt, kad jis mane garsiai girdi. Septynios komandos, septynios grupės, kiekviena po keturios komandas nori užimti tą trečią vietą, ko gero reikia patekti į apylygę grupę, į grupę, kurie daugiau... Tu negali čia kalbėti, nes tu eti. Kurie daugiau netikėtumo ir toje grupėje galbūt ir...
Į grupę, kurie daugiau lygių komandų, kurie daugiau netikėtumų ir galima iškovoti galbūt vieną tašką, galbūt žaidžiant su stipresnėmis komandomis, būtent toksai paprastai būna. Standartas, tai yra skaičiuojami trečios vietos komandos taškai, žaidžiant su aukštesnės pozicijos užėmusiam ekipom. Tad Lietuvos rinktinį tokiu atveju reiks pavogti taškų iš prancūzų, arba norvegų, arba galbūt pačių belgų. Kaip ten bus sunku pasakyti, belgai be abejo neprilyksta nei prancūzom, nei norvegam, tačiau atrankos grupės kovos tik prasidėjo. Jos tik prasidėjo ir komandos šiandien žaidžia tik antrasias rungtynes. Ir pristatoma Lietuvos rinktinė. Greitai galima perbėgti jos Karolis Tropus, Rolandas Bernatonis, Aidinas Malašinskas taip pat padės Lietuvos komandai neįtikėtinai svarbus rankininkas mūsų ekipai. Gintaras Cibulskis. Taip pat Benas Petreikis, Vilius Rašymas, Gerdas Babarskas, Lukas Simėnas, Lukas Gurskis, Skirmantas Plėta, Modestas Štarulis, Giedrius Markūnas, Valdas Drabavdžius, Edvinas Vorobjovas, Tadas Stankevičius ir Mindaugas Turčius. Ko nėra, ko tikrai trūksta, be jokios abejonės Jono Turkanovičius, be jokios abejonės. Prancūzija rungtyniaujantis rankininkas, rankininkas, kur žaidžia Montpellier ekipoje, žaidžia ir čempionų lygoje. Ir jo šiandien nėra. Na, kol kas trumpai, galbūt perskelkime į tą turnyrinę lentelę. Jis redaguota pagal pirmasis rungtynės šiuo metu žaidžia prancūzai su belgais savo rungtynės, jos baigsis anksčiau nei šios, tad pranešime tą rezultatą. O po pirmųjų rungtynių prancūzai be abejo pirmi, Norvegijos rinktinė antra, tiek pat taškų, tačiau prasesnis įvarčius sankis, na ir trečia ketvirta pozicijos, Belgija ir Lietuva. Taip pat dalinasi tas pozicijas, dėl blogesnio įvarčio santykio žemiau yra Lietuva. Grįžtu prie savo minties, trūksta Jono Turkanovičius, be jokios abejonės trūksta. Šiemet perėjo į Montpellier ekipą ir iš karto pakankamai neblogais pasijautė prancūziškame rankinėje, prancūziškoje ekipoje. Žaidžia ir nacionalinėje čempionate, žaidžia daug, žaidžia rezultatyviai, naudingai, daug darbo atlieka gynyboje ir tas rankininkas šiandien tikrai būtų padėjęs, tačiau dėja paskutiniuose rungtynėse prieš atrankos ciklą patyrė traumą ir negali atvykti į Lietuvą, negali padėti ekipai. Gera žinia ta, kad Aidinas Malašinskas, kurį jau akcentavau, negalėjo Lietuvos rungtynėje padėti Prancūzijai, tačiau šiandien jis padės. Rungtynių teisėjai Nenadas Nikoličius ir Dušanas Stojkovičius iš Serbijos. Na, dabar tradiciškai abiejų šalių nacionaliniai himnai.
kągi, beveik baigėsi oficialioji dalis, kuris skiria mus nuo šių rungtynių pradžios. Dabargi Norvegijos nacionalinė komanda, Sebastianas Barkholdas, Magnusas Sjöndenas, Anderis Sagosenas, Joakimas Andre Hikerudas, Bjerte Hakonas Smirholas, Peteris Overby, Espenas Kristensenas, Magnusas Jondalis, Henrikas Jakobsenas, Kristianas Bjørnsenas, Kristianas Osulivanas, Eivinas Tangenas, Gorinas Sogardas, Johannesenas, Haraldas Rankindas, Torbjornas Siturdas Bergerudas ir Espeli Hansenas. Ekipos treneris Kristianas Berge ir jo asistentai Želko Tomasas ir Egė Steineras. Na ir Lietuvos rinktinė. Pristačiau jie kiek anksčiau. Dar kartą galim greit. Karolis Tropas, Rolandas Bernatonis, Aidinas Malašinskas, Gintaras Sibulskis, Benas Petreikis, Vilius Rašymas, Gerdas Babarskas, Lukas Simėnas, Lukas Gurskis, Skirmantas Plėta, Modestas Štarulis, Giedrius Morkūnas, Valdas Drabavčius, Edvinas Vorobjovas, Tadas Tankevčius ir Mindaugas Dumčius. Ekipos treneris Artūras Iškienas, jo asistentai Mindaugas Andriška ir Almantas Savonis. Kineziterapeutas Martynas Ramanauskas. Kągi, viskas, paskutiniai paskatinimai prie atsarginių žaidėjų suolelio ir šios rungtynės. Netrukus prasidės rungtynės, apie kurias, beje, prieš prasidant apšilimo procesui šnektėliau su rinktinės žaidėjais. Įdomių aspektų jie paminėjo, būtinai jais pasidalinsiu transliacijos metu. Dabargi laukiame pirmosios atakos, pirmojo įžaisto kamuolio. Norvegai jau aikštėje. Jų septynetas jau pasiruošęs. Teisėjai taip pat. Jau. Užiminėja savasias pozicijas. Lietuvos rinktinė pradėjo savo išpuolį. Aidinas Malašinskas, Tadas Tankevičius, Gerdas Babarskas, Skirmantas Plėta, Valdas Drabavičius, Mindaugas Dumčius ir Giedrius Morkūnas. Toks yra mūsų septynetas. Na, galima be abejo išskirti Giedrių Morkūną. Vartose jis pradėčios rungtynės anksčiau turėjo Marūną Vaškevičių stabilų numeris vienas vartose. Dabargi situacija kiek pasikeitė, yra be abejo ir Morkūnas, yra Rašymas, yra ir jaunasis Lukas Gurskis. Be abejo, kol kas kova vyksta tarp Rašymo ir mano jau minėto Morkūno. Ir ko gero sunku ir būtų išskirti, kuris šių pagrindinis vartininkas. Abiem tikrai jam tenka pažaisti ir net nebėjo, kad ir šiandien dalinsis tą laiką. Ir šios pusės galbūt tai yra ir minusas. Iš kitos pusės tai galima išvelgti kaip tam tikrą pliusą. Pirmoji Lietuvos rinktinės ataka, Drabavičius su Dumčium, Babarskas. Jo metimas yra 1-0. 1-0, Gerdas Babarskas atidaro. Įvartų sąskaitą metimu nuo žemės. Čia Norvegų atsakas. Metimas netikslus, bauda fiksuojama, geltona kortelė yra. Rodama Valdui Drabavičiui 7 metrų baudinys, ko gero, taip. Valdas Drabavičius rodo, kad na, gal čia kiek ir sugudravo. Varžovas buvo ir man, tokių minčių buvo ir man, kad gal kiek kabinosi, nesvarbu. Tai yra 7 metrų baudinys, Morkūnas, jo. Dvikova su jaunuoju Sanderiu Sagosenu, kurią laimi pastarasis. Na ir kaip minėjau, Sanderis Sagosenas kylanti žvaigždė, kaip ir sakiau, na, jau pakilus. Prieš keletą metų buvo išrinktas geriausių jaunuoju pasaulio rankininkų ir savo tą titulą jis pateisina. Su kaupu mažo to, kitą sezoną jisai iš Danijos kelias į Prancūziją ir ne bet kur, o į Paris Saint-Germain klubą vieną iš Europos rankinio gigantų. Čia Aidinas Malašinskas, Gerdas Babarskas, Dumčius, vėl Babarskas, jo reidas, griaunamas čia Gerdas Babarskas. Viskas pakankamai grubu. Bjerte Hakonas, 8-asis Norvegų numeris, gauna geltoną kortelę. Rinktinės žaidėjai čia Malašinskas, jo reidas. Na, kaip ir minėjau, Malašinskas gali dideliais reidais draskyti Norvegų gynybą, be galo svarbusis mūsų ekipai. Ko gero, individualiai stipriausias rankininkas Lietuvoje jau ne pirmus metus. Dar vienas 7 metrų baudinys. Vėl Valdas Drabavičius baudžiamas ir šalinamas 2 minutėm. Na, kol kas skylėtame kairiajame krašte. Nu, čia galima ginčytis. Nelietė Valdas Drabavičius savo varžovo. Vargu, ar tai buvo 7 metrų baudinys. Dar viena dvikova. Sanderis Sagosenas prieš Giedrių Morkūną. Ir vėl tikslus Norvegas. Na, gaila šį epizodą. Iš tikrųjų, tame pakartojame nepanašu buvo, kad tai turėtų būti 7 metrų baudinys.
Rabeki pas kol kas negali apsiginti nuo varžovo atakų, kol kas ir tie, ir tie. Yra rezultatyvus. Rabeki pas pelno įvarčius. Vartininkai kol kas niekom negali pagelbėti savo ekipai. Tiesa, Giedrius Morkūnas praleido 2-7 metrų metimus. Tad čia iš vis jokių priekaištų. Tuo metu varžovo vartus pavyko įveikti tik tai metimais iš tolimesnių distancijų. Babarskas Malašinskui. Jo reidas, dar vienas Aidino Malašinskui varsina, kaip ir minėjau. Aidinas žaidžia čempionų lygoje, žaidžia Zaporožės Motor komandoje ir šiemet vienose rungtynėse, jeigu neklystu, yra pelnęs ir 7 įvarčius. Na, prisiminkime legendinius dragų granito laikus. 15 tikslių metimų per vienas čempionų lygos rungtynės. Kažkas fantastiško buvo tuomet. Be abejo, tuomet reikia prisiminti galbūt ir tai, kad nemažai 7 metrų baudinių tada realizavo Aidinas Malašinskas, bet kokiu atveju. Šiandien jis demonstruoja, kad yra lyderis ir pasirengęs tempti paskui savo ekipą. Kaip minėjo Prancūzija, jisai nerungtyniavo, čia norvegai puikiai jų galimybė. Tiesiai prieš vartus. Atsiduria jų polėjas 3-3. Rezultatas lygus, nu, rezultatyvi. Pradžia tikrai rezultatyvi. Ir vėlgi, galima akcentuoti patį, kol kas visos atakos sėkmingos. Dar viena pozicinė lietuvių ataka. Aidinas Malašinskas kartu su Dumčium ir Babarsku. Stankevičius prie linijos, plėta ir aikštėje pasirodęs Edvinas Vorobjovas kraštuose. Perdavimas plėtai, jo metimas kliūna vartininkui galvą, tačiau tikrai nebuvo tai tyčia. Čia metimas į tuščius vartus. Lietuviai buvo nubausti pašalinimu ir bandė žaisti su 6. Aikštėje žaidėjais dėja, tačiau tai nepasteisino. Savo įvarčio pelnyti nepavyko. O norvegai atsakė dar ir lengvų metimų, kasgi čia stabdo žaidimą teisėjai. Koksgi ten teisėjų sprendimas, nu čia matome tas tolimas metimas, tikslus metimas. Na dabar ko gero lietuviai nerizikuoja, žaisiu 6 aikštės žaidėjais, neužilgo turėtų grįžti pašalintas Vaidas Valdas Drabavičius. Galima tęsti žaidimą, taip. Ir panašu, kad taip, jau dabar grįžo į žaidimą šeštas iš žaidėjas, lieka vis tik tai Valdas Ansuolo vietojo Edvinas Vorobjovas. Dešiniajame krašte. Na ir vėl tas žaidimas kiek toliau nuo varžovų vartų per vidurį. Čia Gerdas Babarskas, jo, tolimas metimas, netikslus, pabėga į priekį norvegai. Ir Giedrius Morkūnas nieko negalėjo padaryti, Kristianas Bjørnsenas. 5-3 norvegai priekį. Na, nereiktų paleisti norvegų, nereiktų kalbėti apie tai rinktinės žaidėjai. Čia perdavimas plėtai, šiek tiek pritrūko tikslumo, tačiau teisėjai galėjo švilpti, stumiamas buvo Aidinas Malašinskas. Ir be abejo, tai trukdė atlikti tikslesnį perdavimą. Dar viena lietuvių ataka. Nereiktų leisti norvegams įsibėgėti, kalbėti apie rinktinės žaidėjai, kad taip norvegai yra stipresni, tačiau ne ant tie, kad nebūtų galima su jais kovoti. Ir čia Stankevičius ir puikiai žaidžia norvegų vartininkas Viktorijus Sitrupas. Dar vienas greitas norvegų atsakas, vėl kamuolys krašte ir vėl tikslus, 6-3. Norvegai tolsta, na, nereikia jų paleisti, užsivedę buvo lietuvių prieš rinktinės, kalbėjo, kad kovoti galima. Reikia galbūt šiek tiek sėkmės, reikia galbūt ir kad vartininkas šiek tiek patrauktų daugiau metimų nei įprastai. Tačiau svarbiausia, neleisti jiems įsibėgėti, neleisti jiems pabėgti. Kalbėjo Gintaras Siburskimas, kad tikrai nebus atsižvelgta į varžovų žaidimo stilių, bus žaidžiamas savo rankinis, savas žaidimas. Svarbu be abejo, kaip ir daugumoje atveju, greitai žaisti kamuolį po praleistų įvarčio nuo vidurio. Čia Babarskas šūvės. Na, Gerdas Babarskas vis geriau jaučiasi Lietuvos rinktinėje. Jei anksčiau prisiminkime, pradėjo jis rungtynes dažniausiai ant suolo. Čia pašalinimas. Šalinamas Norvegijos rankininkas. Ar kokį ten priimtas sprendimas? Žiūrime dar kartą, kasgi čia nutiko. Ar vis tik tai teisėjai priimė kitoks sprendimą? Na, čia sunki ši situacija.
Rodo, kad pašalintas žaidėjas Lietuvos rinktinės žaidėjas, taip? Lietuvos rinktinės žaidėjas šalinamas, kągi vėl vartai tušti, vėl žaidžiamas su šešiais aikštės žaidėjais, nenorima paleisti Norvegų, norima turėti vienodas pajėgas. Prie varžovų vartų penkiese atakuoti prie šešis aukštus, augalotus, stiprius fiziškai. Norvegus tikrai nebūtų lengva. Bernatonis pasirodo Lietuvos rinktinės gretose. Aidenas Malašinskas stabdomas. Dar minutė ir 20 lietuvių žais mažumoje. Dumčius. Jo perdavimas. Bernatonis liekas kamuoliu lietuviui. Vorobjovas mes įspėti apie pasyvų žaidimą. Dumčius. Stabdamas. Na, čia ko gero reikia grįžinti vartininką. Taip ir yra grįžta į vartus Giedrius Markūnas. Reikia metimo iš toliau. Bernatonis. Kliūna jam dar viena bauda. Reikia to metimo, ko gero reikia, bando gudrauti Lietuvos rinktinės, Skirmantas Plėta bando įkirtinėti į kraštą, galbūt jam būtų buvęs perdimas, jau taip nėra, Bernatonio šūvis, nuo aikštės žaidėjų kamuolys paliko. Aikštė, be jokios abejonės, nuo aikštės žaidėjų. Lietuviam ir toliau reikia atlikti metimą į vartus. Bernatonis, dar viena bauda. Na, čia Norvegų tikslas aiškus, sustabdyti Lietuvos rinktinę žaidimą. Čia lysta, pažeista kamuolio varimo taisyklė. Greitas Norvegų išpolis, kaip gražiai keliauja kamuolys, tačiau galiausiai yra prarandamas. O sumanimas buvo tikrai neblogas. Iš dešinio atakos krašto nukeliavo į kairę, pato vėl į dešinę. Na, čia galėjo būti pakankamai pavojingas. Šis išpolis pasiseka, šiek tiek atklysta. Varžovai Lietuvos rinktinė vėl. Šeši aikštė žaidėti, tačiau jau visai netrukus. Apie kelias sekundės belieka, kol aikštė pasirodys Giedrius Markūnas. Tad vėl vartose yra Lietuvos rinktinės žaidėjas. Čia Malašinskas. Nėra sėkmingo metimo. Na, tokiais reidais. Aidenas Malašinskas draskė varžovų gynybą kėlinio pradžioje. Drasko ir dabar. Po truputį Norvegai pristaiko prie to. Čia atkreipime dėmesį. Dviesas stabdo Aidenas Malašinskas ir Aidenas, ko gero, pradės ieškoti laisvų komandos draugų tokias situacijas. Čia Dumčius nesiryšta atakuoti. Plėta kerta prie linijos. Dar viena bauda. Na, Norvegai tokių baudų prie 9 metrų linijos nevengia. Taip, stabdo Lietuvos rinktinės išpolius. Bernatonio šūvis nuo aikštės. Žaidėjų kamuolys palieka aikštę. 10 rungtynių minutės stabdomas laikas. Malašinskas. Dumčius. Bernatonis, Malašinskas, perdamas į kraštą, Vorobjovo metimas, nėra baudos. Na, ko gero, identiška situacija, kuriuose buvo skirti 7 metrų metimai į Lietuvos rinktinės vartus. Lygiai taip pat Ignas Vorobjovas lietė varžovą, kad ir nežymiai. Tačiau prie mūsų vartų tokie švilpukai nuskambėdavo. Čia buvo tylo. 6-4 Norvegai priekyje. Keliauja kamuolys iš vieno rankininko kitam, toliau nuo vartų. Na, kol kas matėme, kad dauguma Norvegų įvarčių buvo pelnyti po greitų išpolių, po greitų pozicinių atakų. Ir buvo ir tų 7 metrų baudinių, tačiau, na, štai tokias atakas įdomu pažiūrėti, kaip atrodys Norvegijos komanda. Čia gerai, labai gerai stabdomas Haraldas Rankindas vietoje ir laiko. Laikas tiksi, netrukus Norvegai turėtų būti spėti apie pasyvų žaidimą. Čia prie linijos gaunamas kamuolys ir metimas tikslus. Greitai pradeda ataką lietuviai, perdavimas į kraštą, galbūt reikia ir pačiam atakuoti Dumčiui. Čia Babarskas, dar vienas jo tikslus šūvis. Dar kartą tikslus. Babarskas, na, kol kas galbūt kas neramina, Babarskas 3 tikslus metimai. Aidenas Malašinskas 2. Trūksta kitų žaidėjų indėlio. Turėjo progą Tadas Stankevičius, turėjo progą ir Skirmantas Plėta, tačiau bendrai paėmus reiktų be abejo platesnio puolimo arsenalo. Kalbant apie Norvegus, be jokios abejonės, žaidimas prie linijos tikrai neblogai atrodo. Kitas dalykas, prisiminkime, bent jau pradžioje buvo problemas ir tame kairiajame krašte. Čia Dumčius. Stabdo varžovą, na, geltona kortelė, tebu nieko gero, ypatingai nepergyvina Dumčius. Sustabdyta labai pavojinga varžovo ataka.
tikrai nebus čia skirtas 7 metrų baudinys. Antroji geltona kortelė Lietuvos komandai. Giedrius Morkūnas vartose, na ir norvegų išpuolis Haraldas Reinkirdas dešinėje, per vidurį Sanderas Angasenas. Nesiryžta jis atakuoti. Perdavimas prie linijos ir čia bauda. Na, tai bet kokia atveju nebus 7 metrų baudinys. Vėlgi, na, gal ir buvo ten ta bauda, tačiau metimo metu jau paleistas buvo varžovas. Ir šiandien serbai teisėjančiams rungtynėms švilpė visas smulkmenas. Vėl stabdomi norvegai ir, na, teisėjai juos jau įspėjo apie pasyvų žaidimą, kad reikia laukti metimo, ir jo tikėtis. Morkūnas, puikiai, užsima poziciją Morkūnas, šansas sumažinti atsilikimą iki minimumo. Dumčius, Malašinskas. Stoja greitas išpuolis, Gintaras Cibulskis pasirodo aikštėje, net nebijoja keliaus prie linijos. Ir tai yra šansas išnaudoti ne tik Gintarą Cibulskį, tačiau ir kitų žaidėjus. Net nebijoja, prie Gintaro bus du žaidėjai ir vargu ar trauksis nuo jo. Reikia žaisti plačiai, jei pavyktų pašalinti dar bent vieną norvegą iš aikštės, tuomet atsivertų labai neblogas galimybės. Malašinsko perdavimas krašto, čia nėra žaidimo koja. Bernatonis vejasi varžovą ir pelno. Pelno įvartį norvegai. Greitai įžaidžia kamuolį Lietuvos komanda. Cibulskis spėja atbėgti ir į puolimą. Gintaras Cibulskis šiaip paprastai negrįžta į gynybą. Ir tik pasirodęs aikštėje, puikiai sužaidžia Gintaras Cibulskis. Be abejo, atakuojančio plano žaidėjas trūksta gynėjų reikalingų savybių. Tačiau šį kartą spėjo nubėgti puolimą, puikus Aidino Malašinsko perdavimas. Ir beje, tai, ką akcentavo rinktinės žaidėjai, greitai išeisti kamuolį po praleisti įvarčio. Naivu būtų tikėtis, kad tų įvarčių nebus. Ir planas šios takos metu tikrai suveikia. Stringa norvegai ir toliau reikia juos spausti. Įspėti apie pasyvų žaidimą, perdavimas į kraštą. Labai gerai stabdomas norvegų puolimas. Tos, na, sakykime taip, lengvas baudas, be jokių rimtesnių nuobaudų. Čia galima būtų, ko gero, ir norvegai spėti apie vaidybą. Ne? Metimas stabdomas laikas turėtų būti, beje, stabdomas per ilgai čia diskutuojama. 9 metrų metimas turėtų būti nuo 9 metrų linijos. Na, įdomu būtų pamatyti to epizodo pakartojimą, bent jau iš to taško, iš kurio žiūrėjau, panašu, kad norvegas tiesiog imitavo baudą ten. Na, galbūt labiau būdinga krepšinė, tačiau ne tokiam kitam kontaktiniam sportui kaip rankinis. Klysta norvegai. Na, Valdas Drabavičius greitai išžaidžia kamuolį, Skirmantas plėta su Dumčium. Bernatonis nesiryžta atakuoti. Na ir kaista, Zymensas grįžta į žaidimą Malašinskas ir Cibulskis. Bernatonis užima dabar poziciją tiesiai prieš vartus. Aidinas Malašinskas keliauja į kairę. Skirmantas Plėta bando ištampyti gynybą ir padaryti vietos Gintarui Cibulskiui. Bernatonis, jo metimas, koks šūvis, Rolandas Bernatonis, 8-7, norvegai pabėga greitą puolimą. Bauda, na, čia bauda ir labai savalaikė bauda. Greitas puolimas sustabdytas. Pusė pirmojo kėlinio jau sužaista. 8-7, kol kas viskas pakankamai neblogai. Puikus čia perdavimas prie linijos, klaidelė gynyboje. Kristianas Bjørnsonas pelno įvartį ir vėl šiek tiek pabėga norvegai, 9-7. Bernatonis, dar vienas jo tikslus metimas. Na štai taip, lietuviai po truputį randa kelių prie varžovų vartų ir pastaruoju metu randa vis lengviau. Be abejo, kliautis vien tuo individualiu žaidimu tikrai nevertėtų, tačiau jeigu tai yra tokia galimybė, be jokios abejonės reikia tai daryti, bus dar ilgoji pertrauka, bus dar ir minučių pertraukėlių. Tikrai norvegijos treneriai akcentuos, kaipgi reikia gintis nuo tokių išpuolių. Ir be abejo, raktas į sėkmingą žaidimą šiandien ir pergalę gali būti tik komandinis žaidimas.
Tačiau, kaip ir minėjau, esant galimybėj, tokias pozicijas reikia išnaudoti. Čia vėl tas kairysis kraštas. Vėl jame spragos. Ir Magnusas Jondalis pelno įvartį. Dumčius, jo reidas. Oi, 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 čia turėtų būti ir pašalinimas. Tiesiai į veidą gauna Dumčius. 7 metrų baudinys, tai čia turbūt visiems aišku, čia ir kitai būti negali. Tačiau tas smūgis į veidą turėtų būti vertinamas 2 minučių pašalinimo. Tai buvo visiškai potenciali galimybė pasižymėti. Ir tas stabdymas varžovo buvo pakankamai pavojingas. Aidenas Malašinskas, jo dvikova su varžovu. Tobiuras Sitrupas prieš Aideną Malašinską. Ir Malašinskas, puikus metimas. Į dešinį į kraštą. Trečiasis jo tikslus metimas šiandien su Gerda Babarsku. Jie yra polimo lyderiai ir Lamsberg Donis taip pat pridėjo 2 įvarčius. Savo įvarčius sąskaitą atidarys ir Gintaras Sibulskis. Vienas tikslus metimas. Toks yra lietuvių ketvertas, kurie pelnė įvarčius šiandien, tačiau be abejo ir kitų. Rinktinės darbo negalima nuvertinti. Pasirodo žaidime Karolis Tropus. Norvegai ieško vėl kamuolio. Kamgi perduoti Bernatonis ar pabėgs? Čia vėlgi bėdimas tas įvartis pašalinimas turėtų būti. Ar skirs teisėjai pašalinimą? Na, stabdamas čia, štai šis epizodas, tai yra bauda. Taip, šalinamas Norvegas, be jokios abejonės, puikius epizodas, lyginamas rezultatas, Bernatonis pelno įvartį ir siunčiamas pailsėti Kristianas O'Sullivanas. Tai puiki proga perlaužti šias rungtynes ir vėl išsiveržti priekį, prisiminkime pirmavo lietuviai. 1-0, 2-1. Tačiau tai buvo rungtynių pradžio, dabar jau sužaidus beveik 17 minučių, lietuviai pirmą kartą įgyja kiekybinį pranašumą. Norvegai beje žaidžia su 6 aikštės žaidėjais, tai reiškia, kad vartai yra tušti. Vartai yra tušti ir galima juos nubausti lygiai taip pat, kaip jie nubaudė mus. Pastaruoju metu apsiginti nuo Norvegų daug maž pavyksta. Tikrai ne visos jų atakos baigėsi gerais metimais. Ir jei pavyktų perimti kamuolį arba tiesiog jį atmušti sėkmingai, tuomet galime galvoti apie varžovo taką iš labai toli. Perdimas prie linijos. Markūnas, reikia atakuoti, metimas iš toli. Yra, yra, Giedrius Markūnas, 11-10. Štai taip. Štai taip, Lietuvos rinktinė išsiveržė į priekį, Norvegai tyli. Minutės petraukėlės neprašo, o dar kartą šis epizodas kamuolys labai jau elegantiškai, tačiau įrieda į Norvegijos rinktinės vartus. Nieko ten negalėjo padaryti aikštės žaidėjai, jeigu būtų griuvę į tą 6 metrų zoną ir išiminėję kamuolį ir nedaug dievę pažeidė taisyklės. Būtų buvo labai liūdna, o vartininkas, kuris tokią teisę turi, negalėjo to padaryti, tiesiog nespėjo grįžti vartus. 11-10, dar 40 sekundžių lietuviai turės kiekybinį pranašumą. Čia geras Norvegų perdėmas prie linijos, Markūnas apsigina, tačiau tai bus. Taip, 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 tai bus 7 metrų baudinys. Galime čia ginčytis, tačiau tai bus 7 metrų baudinys. Dar kartą šis epizodas suklydo dabar jau Lietuvos rinktinė. Lieka tik tai ruoštis šiam 7 metrų metimui. Na ir Sanderis Sagosenas, dar kartą jo dvikova su Lietuvos rinktinės vartininku, šį kartą jau Vilius Rašymas prieš jį. Ir Vilius Rašymas, Vilius Rašymas. Atmuša šį metimą ir tikėtina, kad Sanderis Sagosenas prie 7 metrų linijos artimiausių metų tikrai nestos. Tokia paprastai būna rankinio psichologija ir tokia, bent jau, na, nerašyta taisyklė. Niekas nedraudžia jam atkoti dar kartą, bet čia paprastai atakuojantis keičiasi. 11-10, šansas Lietuvos rinktynei padidinti savo persvarą. Plėta, Babarskas, Dumčius, geras perdavimas Plėtai, jo metimas. 12-10, puikus Dumčiaus perdavimas Skirmantui Plėtai. Na, čia be jokios abejonės, atakos vinis yra Dumčiaus perdavimas, nuo Skirmantas Plėta mūsų. Kairysis kraštas tokius epizodus išnaudoja, na, labai puikiai apie šį žaidėją atsiliepia rinktinės treneris Artūras Iškienas, kuris teigia, kad galbūt Skirmantas Plėta žaidžia ir ne pačiame stipriausiame čempionate, tačiau kuomet atvažiuoja rinktinė, turi tą labai puikią savybę, svarbiausiose mačiuose žaisti gerai. Ir tą jis daro labai dažnai.
Prisiminkime šias rungtynės su prancūzais. 4 įvarčiai, rezultatyviausias Lietuvos rungtynės žaidėjas. Čia vėl tas kairysis kraštas, tačiau Giedrius Morkūnas atmuša šį metimą panašu ir ten problemas pradėmas spręsti. Reikia ir toliau čiuoštančios puikios žaidimo bangos. Bernatonis Malašinskui stabdo žaidimas, be abejo, nereikia skubėti, nereikia pervertinti savo galimybę, tačiau šiuo metu Lietuvos rinktinėje pagavosi puikią bangą. 10-8 buvo, dabar jau 12-10 Lietuvos rinktinės naudai. Skirmantas Plėta keliauja į kairį į kraštą, dešiniajame Valdas Drabavičius, Dumčius, Bernatonis, Malašinskas ir Cibulskis. Malašinskas pergudrauja varžovų vartininką, nieko čia negalėjo padaryti Espenas Kristensenas, pasikeitė beje vartininkai varžovų gretose, na, čia nutraukė jau Sanderis Agosenas, norvegų tyla, 13-11. Ir kaip norvegai tvarkingai grįžo į gynybą. Prisiminkime keletą epizodų, kurias išnaudoja Lietuvos komanda ir Norvegijos rinktinė pasimokė iš jų dabargi minutės per traukėlę, kurios prašo Lietuvos rinktinės treneriai po puikios pirmosios kėlinio dalies. Žvilgsnis į kubą. Sukam kodikus ir netrukus išaiškės. Kas yra tas laimingasis iš visų pirmusių bilietus? Kuris laimėjo aukso luitą? Tas laimingasis yra tik... ...savo numerio 6-7, 5-7-7, 5-4. Jaučiu ir geriau, kad kažkas... Artėja prie pabaigos minutės pertraukėlę, kurios paprašė Lietuvos rinktinės treneriai ir grįžta norvegai, jie besiginančių vaidmenyje šios atakos metu. Grįžta ir Lietuvos rinktinės septynetukas vartose ir toliau lieka Giedrius Morkūnas, Bernatonis, Cibulskis, Plėta, Malašinskas, Drabavičius ir Dumčius. Toks smogiamasis šešetukas, kuris pastaruoju metu atrodo tikrai neblogai. Ir kalbėjome apie Gintarą Cibulskį. Taip, jis nusitėmė paskui save du žmonės ir prieštumtas Malašinsko įvartis tikrai dėka to, kad paskui Cibulskį laksto ne vienas varžovų gynėjas ir atsiranda erdvių kitiems komandos draugams. Čia Dumčius Malašinskui paliktas krašte prieš varžovą. Gerą klaidinančių judesių arsenalą turi Malašinskas, o Bernatonis turi pasikinkę sėkmės faktorių. Šios atakos metu keičia skriejimo krypti kamuolys, tačiau esmės tai nekeičia. Kamuolys skrieja į Norvegijos rinktinės vartus. Čia geras stumimas, metimas iš toli, bauda. Bauda, viskas čia gerai, puikios gynybos. Puikios gynybos pavyzdys, stumimai, kada reikia, blokavimai, kada reikia dar labiau ir nu, tie teisėjai švilpukai be abejo turi būti. Tai buvo taisyklių pažeidimai, tačiau tai nėra 7 metrų baudiniai, tai yra puikiai gynyba. Ir norvegai, tame pozicinėme polime panašu, kad šiek tiek problemų turi. Taip kartais randa spragų prie linijos. Ir kasgi dabar baudinys vėl? Na, teisėjai šiandien švilpia viską, švilpia tikrai viską. Vėlgi negaliu sakyti, kad nebuvo čia ta bauda. Na, buvo lyg ir tas kontaktas, lyg ir ta bauda buvo. Tačiau pažiūrėkime, kokie buvo švilni. Lipa norvegas į Lietuvos rinktinės žaidėjus ir... Na, reikia tikėtis, kad ir prie varžovo vartų bus švilpiamas lygiai tokias pat situacijos. Prisiminkime, kaip atakavo lietuviai, tas pats Ignas Vorobjovas iš dešinio krašto, tikrai didesnis kontaktas tuo metu buvo. Teisėjai švilpukai tylėjo. Dabar Kristiano Bjornsono dvikova su Viliu Rašimu, kuris vieną baudinį jau atrėmė, antrojo atremti nepavyksta. 14-12. 14-12 Lietuvos rinktinė priekė dviem įvarčius. Nu, viskas neblogai. Viskas neblogai. Nepaisant to, kad norvegai pelnė tą įvartį.
Gintaras Cibulskis vėl keliauja prie linijos, tiesiai prieš vartus. Na, patiko tas derinys, kuomet Gintaras Cibulskis šiek tiek pasistumdavo į kairę, Skirmantas Plėta iš ten ištraukdavo krašte besignantį žaidėją ir tuomet Aidinas Malašinskas likdavo vienas prieš varžovą. Labai gerą klubinčių judesių arsenalą turi Aidinas Malašinskas ir gali pabandyti pergudrauti vieną varžovą. Čia Bernatonis nesiryžta atakuoti Dumčius. Dar kartą Bernatonis, jo šūvis ir šį kartą jau vartininkas. Žaidžia sėkmingai, po kitimo pasirodė Espinas Kristensenas. Dar vienas baudinys. Na, šį kartą ne, šį kartą ne. Teisėjai skiria laisvą metimą nuo 9 metrų žymos. Na, baisu, iš tikrųjų baisu darosi, kuomet teisėjai iššvilpia tokias situacijose po prieš tai matytų epizodų. 14-12 Lietuvos rinktinė vis dar priekyje. Tenka vėl gins Norvegų išpulio. Kiek sustojo lietuvių polimas po minutės per traukėlės. Bernatonis išėjęs kiek toliau. Metimas. O, puikiai žaidžia Gedrius Markūnas. Reaguoja į šį metimą. Skirmantas Plėta. Dumčius. Malašinskas. Dumčius dar kartą. Malašinskas. Na, Dumčius šiandien nedaug metimo atliko į vartus, uždirbė 1,7 metrų baudinį, tačiau koks svarbus, jisai vystant atakas ne vieną gerą perdavimą atliko, po kurio sekė tikslus metimai. Neblogą metimą turi Dumčius ir iš tolimesnės distancijos, gali jis atakuoti. Čia, Drabavičius! Kokia tai būtų buvusi ataka, kokia tai būtų buvusi ataka? Valdas Drabavičius, na... Ko gero, geriausia šuolį Lietuvos rinktinėje turintis žaidėjas, nenustepčiau, kad ir Lietuvoje šimtuką patektų. Absoliučiai iš visų Lietuvos gyventojų, puikus, tiesiog puikus pasivaldo šuolis. Ilgai kabo ore, šį kartą trūko labai nedaug ir būtum išvydę vieną įspūdingiausių atakų. Ko gero, ne tik šiandien, tačiau apskritai šiame atrankos cikle. Norvegų išpolis. Perdavimas į kraštą ir tikslas Norvegai 14-13. Na, čia vėl tas kairysis kraštas. Čia gal ir buvo galima duoti baudą polime dėl to, kad nusistumtas buvo žaidėjas, kuris po to galėjo gintis nuo atakos, o čia ta lietuvietka, kuri dėja, bet nepavyko. Ir kaip toliai į 6 metrų zoną įskrido Valdas Drabavičius. Babarskas grįžta į žaidimą, keičia jis Bernatonį, kartu su Malašinsku, rezga ekipos išpolį, Dumčius, dar kartą Malašinskas. Malašinskas ir bauda. Bauda čia norėjo Norvegai, kad būtų fiksuojamas kamulio varimo taisyklių pažeidimas, tačiau taip nėra. Tačiau kiek užtrukom su ataka, reiktų pradėti galvoti apie metimą, teisėjai įspėja lietuvis apie pasyvų žaidimą. Dumčius, jo metimas, bauda, be jokios abejonės, tai yra bauda. Stabdo teisėjai laiką, teks pavalyti aikštę. Na, pastaruoju metu tų tokių logiškų atakos teisinių nėra. Šitą ataką prisiminkime, jau užstrigusi šiek tiek, įspėti lietuvių pasyvų žaidimą, prieš tai matėme tą įspūdingą ataką, tačiau, na, vėlgi tokios atakos ne visada, tačiau dažniausiai daromas iš bėdos, kuomet nesugebama pralaužti varžovų. Gynybos. Gal ir buvo toks taktinis sumanimas, tačiau be jokios abejonės vis laik bus paieškama lengvesnių variantų. Čia Malašinsko priverčinis metimas ir puikiai atšoka kamuolys už šoninės linijos išėdais nuo aikštės nuo vartininko. Tai reiškia, kad lietuviai galės pratęsti savo taką. Priverčinai ten ataka Vaidinas Malašinskas nebuvo jau kur dėtis. Galima tęsti išpolį ir beje nebėra to įspėjimo apie pasyvų žaidimą. Malašinskas... Tempiamas, neleidžiama jam atlikti perdavimą. Dar kartą ko gero. Teks politikai, ne, vis tik tai teisėjai šiek tiek pasišneka su Cibulskiu ir Malašinsku. Įspėjami lietuviai apie pasyvų žaidimą. Malašinsko šūvis nuo aikštėje žaidėjo kamuolys. Lekia už vartų. Na, čia ko gero pabandė išduoti netikėtumą faktorių. Aidinas tikrai nereikėjo dar iš karto atakuoti varžovų vartų. Babarskas, jo reidas, bando pergudrauti savo varžovą. Na, dabar jo Valdas Drabavičius tikrai bus prižiūrimas. Babarsko metimas ir apsigino Norvegai, ne pats lietingiausias šūvis. Sausa lietuvė atkarpa, reikia stabdyti varžovus. Nepavyksta užpulti, reikia stabdyti varžovus. Metimas iš krašto ir nėra lietuvio atsakas.
Babarskas, Bernatonis grįžta iš žaidimą, galbūt jam pavyks pralaužti varžovų gynybą. Nebando mesti klastingo metimo. Pavyko šį kartą apsiginti, be abejo, nepavyksta polime. Reikia tuomet gero žaidimo gynyboje. Ir beje, jis dar leidžia turėti tą vieną įvarčio persvarą, kurią reiktų didinti. Senokai be pavyko pelnyti įvartį. Ir būtų puiku, jei pavyktų tai padaryti. Cibulskis ir... Nėra, čia jokių švilpukų, panašu buvo, kad kiek lietės Gintarą varžovas ir jeigu jau švilpė norvegam, tokias baudos galėjo ir čia sušvilp. Nors mano asmeniai nuomonė tokių baudų švilp tikrai nereikėtų, tačiau vėlgi prisiminkime situaciją prie lietuvių vartų. Ten švilpukai netylė. Lygina norvegai rezultatą 14-14. Ir minutės per traukėlę, ne. Ne, žaidžia komandos... Lietuvių išpolis. Malašinskas, Gerdas Babarskas, Lieta, Gintaras Cibulskis, Valdas Drabavičius ir Mindaugas Dumčius. Reikia įvarčio, būtinai reikia įvarčio šios takos metu. Ir šauna, šauna Gerdas Babarskas ir nutraukia tą tylą. 3-0 atkarpa buvo laimėję norvegai. Dabar jau ir lietuvių. Tik pusmetimą 28 rungtynių minutė, pirmą kėlinio rungtynių minutė tie prie pabaigos. Ir norvegai nusprendžia, kad reikia pasitarti, kągi veikti per tas likusias minutės pirmajame kelnyje. Internetas turi būti toks pat neribotas, kaip ir tavo norai. Dar greitesnis Mezon 4G LTE internetas jau Lietuvos miestuose. Geriausi pasiūlymai – mezon.lt. Minutės per traukėlį lieka 2 minutės ir 22 sekundės. 3 dvietukai iki šio. Kėlinio pabaigos 15-14 Lietuvos rinktinė priekyje. Ir dabar teks gintis nuo varžovų išpolio. Norvegai pastaruoju metu žaidžia kiek sėkmingesnį atkarpą sumažino tą 3 įvarčių deficitą. Buvo išlyginę rezultatą. Lietuviai Gerdo Babarsko vaidmenyje atstatė. Vieną įvarčio persvarą. 15-14. Na, pakankamai rezultatyvus tas pirmasis kelnys, bet kokiu atveju nėra tai kažkokia utopija, kalbėsime apie tą patį rezultatyvumą, tačiau daug tų įvarčių turėtų patikti žiūrovam, kasgi čia bauda. Bauda, na, vėlgi, tokia situacija, kur lyg ir norisi neišgirsta švilpuką, tačiau puikiai suprantame, buvo ten ta bauda ir tai švilpukas yra visiškai teisingas. Stumimas, dėka kurio nepavyksta atlikti tikslaus perdavimo ir klysta norvegai, čia jų atsarginių žaidėjų solelis. Jau penktadienį surengė pirmąją treniruotę Lietuvoje, beje penktadienį treniruotę surengė ir Lietuvos rankininkai kartu su žymybėmis buvo ir muzikantas Lilas ir Vaidas Baumila, labai jam patiko tą treniruotę. Ir šiandien visi atvykę į Siemens Areną stebi šias rankinės, sakė, nu, iš tikrųjų puikus žaidimas rankinis. Čia švilpukas. Stabdantis norvegų ataką ir be abejo artinantis prie to epizodo, kuomet teisėjai jos įspės apie pasyvų žaidimą. Na, čia Skirmantas Plėta, beje, galėjo sužaisti tokią situaciją, ko gero dar gudriau, tą turbūt ir bandė padaryti, jeigu būtų spėjęs užlysti varžovai prieš akis, gal net ir bauda polėme būtų uždirbęs. Čia greitas varžovų metimas, nelaukiant to, kol teisėjai suspės apie pasyvų žaidimą. Ir rezultatas vėl lygus, 15-15. 15-15 sužaidus 29, beveik 29 minutės pirmajame kelinėje. Būtų smagu pabaigti kelinį, turint bent jau minimalią persvarą. Malašinskas, Babarskas ir Dumčius toliau nuo 6 metrų linijos, nuo prie linijos kraštuose Drabavičius ir Plėta per vidurį. Cibulskis, Plėta, jo metimas, ajajaj, kiek nedaug trūko, koks gudrus buvo Plėtos metimas.
Suktas kamuolys, permesta per vartininką, viskas ten jau buvo padaryta gerai, tačiau pritrūksta sportinės sėkmės. Vartų konstrukcija, gelbsti varžovus, beje, kalbant apie pačią vartų konstrukciją, na, nedažnas atvejis. Šiandien būna rungtynių, kuomet kamuolys tiesiog lekia į vartus, į jų vartų konstrukciją, o šiandien, na, vienas kitas atvejis. Norvegų išpalys, 20 sekundžių iki kelnio pabaigos, reiktų ko gero pradėti galvoti apie tas priverstinės baudas. Zonoje Norvegas kam reikėjo to judesio? Puikiai ten sužaidė Lietuvos rinktinė, atsitraukė, įkrito, Norvegas į zoną negalėtų, jis ten žaisti kamuolį. Stabdamas Norvegas, lieka 4 sekundės, perdavimas į kraštą. Ir spėja. Deja, bet spėja Norvegai pas nesekundę pelnyti įvartį. 16-15. Geriau pabaigė pirmąjį kėlinį Norvegijos komandą. Dar kartą šis jų tikslus metimas. 16-15, Norvegai vienu įvarčiu priekį, tačiau viskas tikrai nėra blogai. Puikus Lietuvos rinktinės žaidimas, puikus pasirodymas šiandien, kaip lygus su lygiais, kaunasi su ketvirtąja Europos komanda, na čia be abejo šių metų žiemos Europos čempionato versija, kalbant apie stipriausias Europos komandas. Dabargi visai netrukus pakalbinsime Martyną Andriušką, atsiprašau, Mindaugą Andriušką, Lietuvos rinktinės trenerio asistentą, manau, daug daugiau jis mums papasakos apie tai, kaipgi vyksta šios rungtynės, į ką reikia labiausiai atkreipti dėmesį. Laukiame tokios galimybės, manau, visai neužilgo. Ateis Mindaugas, na, manau, tikrai papasakos apie taktiką, apie Norvegų galbūt silpnesnės vietas, apie stipresnės, apie tai, kaip reikia rungtyniauti antrajam kelnyje. Būtų be abejo labai įdomu išgirsti ir apie tai, kaip lietuviam pavyksta laikyti savo žaidimo plano, kaip jis apskritai vertina tą Norvegų gynybą ir Norvegų žaidimą prieš mūsų komandą. Kol kas, nesakykime taip, norėtųsi, tikrai nesakau, kad vartininkų žaidžia blogai, tikrai ne, tačiau norėtųsi šiek tiek daugiau sėkmingo vartininkų žaidimo, norėtųsi na, tų fantastinių epizodų, kuomet atrėmėmi neįtikėtini metimai ir taip toliau. Kol kas jų nėra, gaila, tačiau jų nėra. Na, iš kitos pusės ir Norvegų vartininkai gal kiek ir geriau žaidė prie savo vartų, galbūt atrėmė ir daugiau pavingų metimą, tačiau ypatingų stebuklų nedemonstruoja. Ypatingų stebuklų ten tikrai nėra. Apšilinėje atsarginiai Lietuvos rinktinės žaidėjai, tačiau pertraukos metu dar laukia čia susirinkusio žiūrovų ir smagus užsiėmimas, visokios akcijos, atrakcijos. Bus galima beje laimėti ir pagrindinio, vienas iš pagrindinių rinktinės rėmėjų nacionalinio aukso banko įsteigtą prizą. Luita aukso, vienas iš atėjusių gaus šį prizą. Čia Aidino Malašinsko vienas iš įvarčių. Na, kol neturime Mindaugo Antriuškos, panašu beje, kad ir neturėsime, baros, kad išskubėjo rūbinę ir padės savo ekipai. Na, nepavyksta pakalbinti Mindaugo dabar, tačiau tikrai pakalbinsime po rungtynių ir, manau, ne tik Mindaugą ir kitus rinktinės žaidėjus trenerius. Tad likite su mumis, dar maždaug 6-7 minutės, tuomet antrasis kėlinys, kuriame Lietuvos rinktinė pabandys ir toliau. Kaip lygis su lyga, kovoti su galinga, gerai sudėta, tačiau panašu, kad komandos, kurią galima žaisti ekipa. Ištrauktume. Aha, gerai. Taip, kas dar? Čia matau, prie
išėjimo jau, tam ir nepabėgtumėt. Galit ir palipti ją pačią, iš tikrųjų galit palipti ją pačią. Taip. Ir krepšinio būtų dar kartą, dar kartelį nepabėg. Duosim pamandyti dar kartelį. Atnešim tam. Net vėjau, kad bus per smarkiai. Gerai, metimas ir yra! Tiečiui Boglėdė laimėjo, ne? Jėga. Sveikinu ir dukrytėjai tėvelį, iš to pusė kažkas nuėjo. Čia, o, Haris. Labas Harį, labas Vaidai. Ačiū, kad pasirodė treniruotėjai, penktadienį. Metimukas už žiauriai gerai gaudo šokėjo. Žiauriai gerai gaudo. Gerai, šitoj pusėje, nu dar yra norinčių. Vieną čia duodam ir eisim, žinokit, į kitą pusę. Eisim dar ten, prie tos tribūnos ir eisim į kitą pusę, nes taip negalime. Nu, kaip čia dabar? Susirinkit ant laiptų, aš mėsiu į viršų, visi kas nori, mėsiu į viršų, kas labiaus, tas ir turės šansą. Tik atsakyti, nesusipykit. Aba, oi. Gerai, vienas metimukas čia, paskutinis metimas ir eisim toliau. Ir, nu gerai mėtot, Kevla, labai gerai mėtot. Wow, sveikinu jūs, jūs sveikina ir čia kimba, labai Mariks. Gerai, kiek turim? Trys, gerai, einam ten vieną. Pamandysim metimuką ir tada jau į kitą pusę. Eisim į kitą pusę, ateiksim ir pas jūs. Matau, kad laukit. Gerai, kas čia nori kamuoliuko? Kamuoliuko, kas vapleriuko? Gerai, yra čia tų rankų, yra čia tų rankų. Aš nežiūrėsiu, mėsiu ten. Nu, gerai, vienas metimukas čia iš šitos tribūnos. Jeigu metimas taiklus, jum atitenka vobleris. Na ką darys? Einam, keliaujam toliau. Jeigu ką grįšim, pažiūrėsim, kaip kitai pusėje sekasi. Kas čia nori išmetyti savo taiklumą? Yra norinčių, gerai. Metu tokiu iš apačios, opa. Nu va. Pagavo tas, kas nenorėjo, bet galiausiai nuo rankose to, kurį norėjo. Ir čia, žiauriai geras metimas, atsisėdus, paplokit jai. Čia ji, čia net ne jis, o ji, ir dar ir žvejybą mėgsta. Taip, gerai, keliaujam į vidurinę tribūną. Vidurinė tribūna. Taip, vapleriukas, oi, tu savo, kiek šveikos entuziastų. Mesiu tam, kas gaudo lydėkas. For the fans of Norway, we're playing a game. If you score, you win the fishing device. And I know that fishing in Norway is even more popular than Lithuania, okay? So, I'm not looking, throw me the ball. One for the Lithuanian fans and one for the Norway is coming up. Yeah! Turim! Oh, Vogler, you're there, Turim. Turim, Turim. Gerai. Taip. Okay. I'll try to reach you. This is the first time I'm holding this ball, actually. Nice. What's the best fish in Norway? Salmon. Huge salmon. Best fish. Okay. One prize is coming up for you. That's it. Hey, my man, did you know what you win? Ah, that's it. Is there a prize inside? Is there one? All right. That's the one for salmon. Congratulations. Kągi, bičiuliai, turim paskutinį pagrindinį prizą. O tas pagrindinis prizas, tai ne šokėja, bet tai yra tai, kas yra šokėjos rankose. Atiduosim šį milžinišką graipštą. Ir kadangi tai yra finalas, padarysim taip. Kamuoliuką mesiu tai tribūnai, tam šovui, kuris patriukšmaus labiausiai. Tai padarysim triukšmo... Tyliai. Triukšmo čempionatas. Paprašysiu vienos tribūnos, o pato kitos tribūnos. Tai gerai. Dabar triukšmauja ši tribūna. Garso! Gerai. Bet manau, kad žinokit, jie gali geriau. Triukšmo! Gerai, tau geriau. Iš tikrųjų, tau geriau. Bet man atrodo, kad tai neteisinga dar ir dėl to, kad ten mes prašėm daugiau voblerių. Žaidžiam dėl tinklo. Gerai, aš nežiūriu. Eini kamuolys. Ir, nu va, prašau, kaip simboliška.
gražiausiai ir spalvingiausiai pasipuošę fanai. Pagalba, buliuką. Nu, jau neik. Toliau jau neveik. Bedžiu nuo pirmo laiptelio. Nuo pirmo laiptelio. Atsistok ant laipto. Ir kvėpk ir... Ai, ai, ai. Tai reikia tėveliui duot pabandyti. Tėveliui. Bet tėvelis nuo trečio laipto. Stop, stop. Du laiptelį atsiprašau. Du laiptelį įvešu. Op, trauma, čiurna. Gerai. Vedimukas ir... Štai taip, štai taip. Sveikinam jūs. Žiūrėkit, kol kas neduosim šito aparato, nes už jūsų sėdi Norvegai. Ir jie labai garsiai skanduoja Norge, Norge. Tai po varžybų būtinai prieikit prie sekretariato, paduosim, supakosim, bus gerai. Kągi, bičiuliai, ačiū už žaidimą, palaikykit Lietuvos rankinio rinktinio garsiai. Antrajame kelinyje bus mums jūsų palaikymas labai reikalingas. Ir kągi, įtemptas mačas, tikėkimės, kad viskas bus gerai. Kol kas gerai, tikrai. Mėgsta selfintis, ar jau padarė ir galvojama to aparatą, jau viskas atsikabėjo nuo manęs. Bet kokiu atveju, jeigu jūs kamerą nukreipimą ir matote šį dalyką, galite tiesiog nusipotografuoti, parodyti liuksą, kad jūs jau įsiamžinot, arba tiesiog parodyt judesį, nežinau, ranką prie kaklo, toks pjovimo judesys, kai atrodo, kad kurio parodot, kad jau viskas užtenka, nebenoriu čia jūsų dėmesio, tai galite pasinaudoti selfie kamerą šį vakarą šiose rungtynėse mes jums ją pristatėme. Gerai, o dabar laukiame nacionalinio aukso banko prizo laimėtojo, aukšto būto laimėtojo. Dar medalį pakartosiu žmogus. Nežinom, kas yra tas žmogus, bet žinom jo bilieto numerį. Tai toj pat jį ir pakartosiu. Jeigu iš tikrųjų tu žinai, kad būtent tu ir laimėjai prieik prie mūsų, apdovanosime tave aukso luitu. Taigi, bilieto numeris, kuris buvo laimingasis ir kuris laimėjo nacionalinio aukso banko prizą, yra 617-577-54. Dar kartelį, 617-577-54. Jeigu nesitoks drąsus arba drąsiai, kad galėtum atsiimti aukso luitą, mes bet kokio atveju išsiaiškinsim ir rasim tave. Ir sužinosim, kas tu toks ir aukso luitą pristatysim tau kitais būdais. Tiesiog būtų smagu. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Puiku prizą.
Grįžtame į Siemens Areną. Antrasis kėlinys. Maždaug už minutės prasidės Lietuva-Norvegija po pirmojo kėlinio. Vienu įvarčiu priekyje svečiai. Vienu įvarčiu priekyje svečiai, tačiau Lietuvos rinktinė parodė, kad kautis už ekipą galima ir ją įveikti taip pat galima. Galbūt net ir pirmąjį kartą pavyks tai padaryti. Iki tol šešis kartus Lietuvos rinktinė kovėsi su norvegais. 93-94 metais atranka į Europos čempionatą. Namuose pralaimėtų vis labai vienu įvarčiu. 21-22 išvykoja kiek skaudžiau 37-2010 metų pasaulio čempionato atranka. 21-24 namuose pralaimėtų. Išvykoja 27-19 na ir 2012-13 metais taip pat atranka į Europos čempionatą. Namuose pralaimėtų 21-28, išvyko 24-29. Taigi šešis kartus ar pasisitiko ekipas, šešis kartus pergalė šventė norvegai šiandien. Po pirmąją kėlinį, 16-15 priekyje norvegai ir Lietuvos rinktinė pademonstravo neblogą žaidimą pirmajame kėlinėje vienu metu. Jo stipriai buvo perlaužę rungtynių eigą savo naudai, uždarė norvegus puolime ir pelnė įvarčius, įsiveržė priekyje trimis įvarčiais, norvegai vis tik tai besibaigiant kėlinį. Rado spragų Lietuvos rinktinė žaidime, patys pradėjo žaisti gerai ir čia 7 metrų baudinys. Taip, 7 metrų baudinys, Gorenas Sogardas Johanesenas. Gerą progą atakai turėjo, sutrukdėm Lietuvos rinktinė žaidėjai. Gedrius Markūnas, ar jis stos į vartus šio baudinio metu? Taip, panašu, kad jis negrįžta. Žaidimą Vilius Rašymas, kuris atrėmė vieną baudinį. Pirmajame kelnyje, čia Giedrius Markūnas, dvikova su Kristijanu Bjornsenu. Ir tikslus norvegas Kristijanas Bjornsenas. 17-15, na galime trumpam keltis į kitą areną, kurioje rungtynės jau pasibaigė 7-osios grupės. Tai yra grupės, kurioje rungtyniauja Lietuva ir Norvegija. Vienose rungtynėse vykusiuose kiek anksčiau šiandien norvegai, atsiprašau, prancūzai svečiuose, nu, sunkiai, tikrai sunkiai, tačiau įveikė belgus 39-37. Pratesimo ten nebuvo. Ir be galo rezultatyvios rungtynės ten. Šiandien manau, kad čia tokių nebus. Ir Gerdas Babarskas. Penktasis. Jo tikslus metimas. Čia norvegų šansas ir vėl problemos. Na, dabar jau dešiniajame krašte. Vespenas Kristensenas atstatė dvyvarčių persvarą. Prisiminkime, pirmajame kelnyje kairysis kraštas buvo, na, sakykime, taip skilėtas. Dabar jau norvegai ir dešinį išnaudojame. Tikėkime, tai tik tai vieną dienės akcijos. Lašinskas. Babarskas, jo perdavimas. Puikiai žaidžia Lietuvos rinktinė. Puikiai, tikrai puikiai. Ir Skirmantas Plėta pabaigė įspūdingą ataką. Kasgi čia nebus skaitamas įvartis. Palanku švilpukas Lietuvos rinktiniai. 18-17, rezultatas lieka nepakitęs. Na, net nebėjo, kad dar pamatysime buvusios atakos pakartojimą. Ten net du žaidėjai sugebėjo atlikti perdavimą, būdami tikrai sudėtingoje situacijoje. Spaudžiami varžovus, stumiami, baudojami. Tačiau be abejo, teisėtokis atvejais pasinaudoja. Persvaros taisyklė leidžia tęsti kojančiai komandai savo išpolį, jeigu jisai gali būti pavojingas. Ir Giedrius Markūnas. Giedrius Markūnas skelbsi. Lietuvos rinktinė šansas išlyginti rezultatą. Kodėlgi jo nepasinaudojus, Aidinas Malašinskas. Domčius. Na, Aidinas Malašinskas. Jau pelnė 4 įvarčius, rezultatyvą nusileidžia tik tai Gerdui Babarskui, tačiau Aidinas Malašinskas per jį. Dauguma Lietuvos atako vystamas ir individualiai stiprus žaidėjas ne kartą pirmajame kelinyje temdavo. Paskui savo komandą, kuomet reikėdavo tų individualių veiksmų, buvo bandamas ir kurti jam galimybės žaisti vienas prieš vieną. Ir tų galimybių būdavo, tų galimybių tikrai būdavo. Čia perdavimas prie linijos, ar nebuvo ten kojos. Švilpukas yra, lietuviai tęsė išpuolį. Aidinas Malašinskas, jo reidas, metimas ir bauda. Paprasta bauda. Bjornsenas stabdo lietuvių vieną iš lyderių. Ir gal ir gerai, kad Aidinas ilsėjosi rungtynėse su prancūzais, kamavo į dar įsenėjusios traumos, atsigavo ir ko gero, dabar gamas valstis, kad gali čia stumiamas plėta, vėl švilpukas tylė. Kasgi čia? Šalinamas Gerdas Babarskas, na, vėlgi yra tų klausimų teisėjams, kodėl švilpukas tylėjo, kai Skirmantas Plėta buvo nustumtas, kodėl tuomet nebuvo švilpuko, o po to sekė klaida ir
šalinamas Lietuvos rinktinės žaidėjas. Viskas ten galėjo būti kitaip. Tikrai galėjo būti kitaip. Na, primenu, šioms rungtynėms teisėjauja serbų brigada, Nikoličius Nenadas ir Stojkovičius Dušanas. Tarptinės rankinio federacijos delegatas Alsenas Mikhtarjanas iš Armenijos. Norvegai turi galimybę vėl padidinti pranašumą iki dviejų įvarčių. 18-17. Jie priekyje. Lietuvos rinktinė ginasi mažumoje. Keičia atakos krašto Norvegai ir tą daro puikiai. Tą daro puikiai, gražiai suvaikšto kamuolys. Eivindas Tangenas pelno įvartį. Lietuvos rinktinė gražina į aikštę šeštą aikštės žaidėją. Giedrius Morkūnas sėdasi ant solelio. Kągi, žaidžiame be vartininko. Pirmame kelnyje abi komandos tai bandė padaryti. Abi jos buvo nubaustos. Dumčius. Kartu su Stropum. Ir Natonis. Stabdomas. Tadas Tankevičius, dar kartą Bernatonis, Tropus, dešinėje Dumčius. Bernatonis. Na, kiek trūksta tikslumo perdavinėjant kamuolius? Reiktų kiek tiksliau reiktų skirstyt kamuolius. Kiekvienas netikslus perdavimas stabdo tą užsuktą ataką. Reikia vėl persirikiuoti. Dumčius. Bernatonė. Labai sudėtingas Rolando Bernatonio metimas. Tačiau jis pasiteisina. Giedrius Morkūnas taip pat spėja grįžti į vartus. Norvegai greitai išpuolio nesurezgė. Ilgokai ten. Lietuviai kontroliavo kamuolį, be abejo, mums tai nauda. Mes žaidžiame mažumoje dar 20 sekundžių. Beje, tai bus čia skylė gynyboje ir niekaip kitaip. Goranas Ogardas Johanesenas pelno įvartį ir galbūt ir besignantys žaidėjai nesitikėjo, kad taip jau greitai surėks savo išpuolį. Norvegai čia lieka keletą sekundžių. Lietuviam žaisti mažumoje, tad šeši aikštės žaidėjai ir netrukus vartininkas grįžti į vartus. Ja, viskas, jau visos sudėties Lietuvos rinktinė nebėra. Varžovų kiekybinė pranašumo 18-20. Jie priekyje. Milošinskas, Bernatonis, Dumčius, Tadas Tankevičius išeina tolėliau nuo linijos. Nors šis žaidėjas yra būtent linijos žaidėjas ir ten ir keliauja, perdavimas jam. Ir nepavyksta pagauti kamuolio Tadui. Norvegai skuba į greitą polimą, metimas ir gražiai. Čia sutvarko su gynyba Goranas Johanesenas. Trim įvartis priekė Norvegai. Buvo tokia stacija pirmajame kelinyje. Lietuviai tuomet rungtynės perlaužė. Tuomet pavyko išsiveržti į priekį ir panaikinti varžovų deficitą. Tikėkime, pavyks ir dabar. Bernatonis su Malašinsku, Dumčius. Na, jau įprastas tas trejetas. Tuomet tik tai, kai ilsis vienas iš jų žaidėjų. Čia, nu, turėtų būti švilpukas. Ir tai buvo tempimas už maikės. Geltona kortelė baudžiamas Eivindas Tangenas. Dar kartą šis epizodas. Tęsė išpuolį Lietuvos komanda. Na, kartais atrodo rizikingi tie perdami prie linijos, tačiau jų reikia. Reikia įtraukti žaidimą ir linijos žaidėjus. Nuo ten pelnyti įvarčius yra gerokai lengviau. Čia bauda polime. Puikiai žaidžia Malašinskas. Ir tokių epizodų šiose rungtynėse norėtųsi matyti kuo daugiau. Puikiai užsimė poziciją, sulaukė varžovo, galbūt kiek ir pavaidino, kad ten jau labai stipriai numušė, tačiau šiandien teisėjai švilpė viską, reikia tos šiokios tokios vaidybos, reikia viską sutirštinti, pridėti spalvų. Čia Dumčius, bauda, dar viena bauda ir šansas vėl lietuviams pradėti savo taką, na be abejo, didelės naudos tai neduoda, kad teks pradėti žaidimą nuo 9 metrų linijos. Stabdamas rungtynių laikas tenka pavalyti aikštę. 7,5 minutės sužaistos antrajame kelinyje. Ir lietuvių išpolis Malašinskas, Tralinijas, Tadas Tankevičius. Čia Grabavičius, galimybės atakuoti nėra. Dumčius, Bernatonis. Skirmantas Plėta jungiasi į ataką, tačiau vėl švilpukas ją nutraukė. Čia žaidimas koja, panašu, kad liečia kamuolį koja Dumčius.
Šansas norvegams. Perimtas kamuolys, tačiau prieš tai buvo bauda ir emociškai sunkus tokie švilpukai. Buvo, tai buvo ten ta bauda, be abejo, nešlipė teisėjai iš karto, nes turėjo persvarą norvegai ir nereiktų ten ginčytis, kasgi čia. Baudžiamas gal sena kartelė Artūras Iškienas. Na, tikrai ne pirma ir ne paskutinė geltona kartelė Artūrui Iškienui, net nebejoju. Be abejo, kalbu ne apie šiandien, gal net ir šiandien išvysimą tokio velnio žino, tačiau be jokios abejonės labai emocingas treneris Artūras Iškienas ir susilaukia dažnai teisėdėjams. Šį kartą panašu, kad jį beje nubaudė tarptautinės rankinio, Europos rankinio federacijos delegatas Baracys priėmė tą sprendimą ir paprašė teisėjimtis tokių sankcijų. Čia puikiai žaidžia Giedrius Morkūnas, pabėga Bernatonis. Ir tikslus jo metimas, šeštasis Rolando Bernatonio šūvis, 19-21. Dar kartą stabdomas žaidimas, kasgi dabar nieko rimto, taip, nieko rimto, vėl tenka pavalyti aikštę. Na ir vėlgi, kalbėkime apie faktus ir rungtynės tikrai pakankamai rezultatyvas, tačiau kiek tų greitų atakų buvo, kokią matėme prieš tai, kaip įvartį Lanas Bernatonis. Aš kalbu ne tik apie Lietuvos rungtynę apskritai ir apie norvegus, vis tik tai spėja komandos grįžti gynybą, buvo pirmajame kelyne keletas išpuolių iš abių komandos pusių, tačiau na, įprastai tų greitų atakų būna daugiau. Būna daugiau ir komandos pasiruošus tokiam galimam scenarijui. Metimas iš toli, vartų konstrukcija pataiko kamuolys, vis tiek lieka norvegams. Buvo prieš tai bauda metimo metu. Na ir toli, labai toli nuo vartų dabar žaidinėja kamuolį norvegai. Patrupti artėja, jie įspėti apie pasyvų žaidimą. Morkūnas ima kamuolį. Ir gali žaisti toliau Lietuvos komanda, Gerdas Babarskas. Panašu, kad nepavyks surėksti greito išpolio, tačiau be galo reikia įvarčio dabar. Babarskas, jo reidas. Na, tuoda bauda polime teisėjai. Na, vėlgi toks sudėtingas epizodas, sunku vertinti. Tempė ten Babarska vienas iš varžovų, į kitą teko atsitrenkti. Minutės pertraukėlė, kurios prašo Artūras Iškienas. Norvegai vėl atstato 3 įvarčių persvarą. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Baigėsi minutės per traukėlę, kurias prašo Artūras Iškienas, niekaip nepavyksta sumažinti to 3 įvarčių atsilikimo. Būna neblogų atkarpųjų sumažinamas atsilikimas iki 2, turime galimybę sumažinti iki 1 ir klaidelės, kurios neleidžia priartėti prie varžovų, neleidžia išlyginti rezultatą, neleidžia kurti papildomos įtampos jiems, kuomet priekėsi 3-2 įvarčiais, be abejo, yra kiek lengviau, nei rezultatas yra lygus, ar pirmavome tik vieną įvarčių. Laiko dar bėjo labai daug, dar kiek daugiau nei 20 minučių, iki kėlinio pabaigos. Ir visko čia dar gali būti, tikrai visko dar gali būti, Lietuvos rinktinė ir toliau demonstruoja charakterį, toliau kabinasi, tai apie ką beje ir išnekėjo prieš rinktinės ir interviu metu rinktinės žaidėjai, kad jeigu bus emocinis susivedimas, jeigu Zimensas palaikys, o Zimensas šiandien tą daro puikiai, tuomet galima kautis. Galima kautis, jeigu dar šiek tiek ir šipsosi sėkmė, galima galvoti ir apie pergalę. Malašinskas, jo tikslus. Šūvis, na ir vėl, kokį darbą atliko? Gintaras Cibulskis, pritraukęs prie savęs 3 žaidėjus, perdavimas į kraštą. Čia atakos nėra, greitai pabandė sužaisti norvegai ir gerai, kad nepavyko to padaryti. Panašu, kad nebuvo tinkami išsikėvę Lietuvos rinktinės žaidėjai, tačiau ir norvegam pritrūksta tikslumo atakos metu.
Tęsiasi jų išpolis. Na, antrajame kilniekas galbūt kiek džiugina tas kairysis kraštas, kuris keldavo problemų pirmajame kilnyje, yra pakankamai sausas. Dešiniajame yra šiokių tokių problemų, ypač kalbėsime apie pusiau krašto poziciją. Tačiau kairiojo krašto problema bent jau kol kas išspręsta. Dumčius stumia čia varžovą tolokai nuo vartų norvegai, ko gero bando padaryti erdvės, čia Dumčius vagia kamuolį, bauda, reikia greitai žaisti kamuolį. Geras perdavimas Drabavičius ir tikslus. Valdas Drabavičius 22-21, ta minutės pertraukėlė buvo į naudą. Valdas Drabavičius net ir be didelio greičio aukštai šoka ir sąlyginai lengvai pelna įvartį, na tikrai puikiai proga, ne pati dėliausia, tačiau tikrai gera ir norvegai nelinkia rizikuoti. Minutės pertraukėlė prabėgus vos kelioms minutėms po tuo akimirku, minutės pertraukėlės prašė lietuviai. Rungtynės slysta iš jų rankų. Norvegų paprašyta mintės pertraukėlė ir jos parašyti norvegai tikrai turėjo dėl ko. Lietuvos rinktinė pagavo du kartus juos besignančius ir pelnė du pakankamai nesudėtingus įvarčius. Na, įvertinsime šias rungtynes ir du lengvi įvarčiai. Šiuo metu rezultatą paverčia 22-21 svečių naudai ir be abejo norvegai nenori intrigos rungtynių pabaigoje. Tikrai to nenori, jie yra šių rungtynių favoritai, jeigu žiūrėsime lažybininkų siūlymus, tai ten ojojo, koks buvo koeficientų skirtumas, tačiau labai teisingai Aidinas Malšinskas sakė prieš dvikovą su prancūzais, prieš dvikovą su norvegais, tegul lažybininkai skiria tuos koeficientus, o jie eis ir kovos, ir žais tam, kad laimėtų, ir tą šiandien Lietuvos rinktinė ir daro. Kol kas tik tai plojimų jie nusipelno, Morkūnas! Šansas išlyginti rezultatą, Malašinskas lyg ir nėra tos galimybės greitai atakai, metimas iš tolėliau, gaila, netikslo. Reikia kuo greičiau grįžti į gynybą, Morkūnas dar kartą Giedrius Morkūnas darosi, jis nepramušamas ir puikiai proga norvegam, na čia geriau ką ir besugalvoti, nežinau, atvirai pasakius, kokia situacija būtų geresnė, 7 metrų baudinį, galbūt, tačiau kiti rankininkai mėgsta labiau būtent tokias situacijas. Ir lietuvių išpolis, 20-21, 14-ąją antrojo kėlinio minutė, Malašinskas, na labai svarbus emociškai šis išpolis, jei pavyktų pelnyti įvartį, jeigu dar kažkokia sudėtinga gražu, Malašinskas, oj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 
Trūko, šiek tiek trūko, galbūt iki pašalinimo, ten netoli kaklo buvo varžovai, tačiau vis tik tai normos ribose. Gynėsi prieš Malašinską, paprasta bauda, jei būtų kliūdę galvą, ar griebė už kaklo, bet kas abejonės, būtum išvydę pašalinimą, jo tikrai mums reikėtų, tačiau be abejo žiūrime į savo vartinės. Malašinskas perdėmas Cibulskijoj. Gaila, nepavyksta Gintarui Cibulskijoj. Gera buvo ta proga ir vėlgi, kokį darbą nuveikė Aidenas Malašinskas. Čia norvegai tolsta, vėl du įvarčiai skiria kipas. Kokį darbą tos atakos metu nuveikė Aidenas Malašinskas, kuris sukūrė puikią progą Cibulskijui. Cibulskis beje palieka aikštę, susiemęs už peties, skausmingai ten griuva. Dar vienas Lietuvos rinktinės išpalis, Tadas Stankevičius keičia Gintarą Cibulskį. ...23-21 ir maždaug pusę antrą kėlinio sužaista. Dumčius.
Lašinskas į kraštą Bernatonį, šis keliauja link aikštės vidurio, dar kartą Dumčius. Čia turėtų būti šilkutas, taip ir yra. Na, tokia pakankamai pragmatiška ataka, kol kas nerandama atakos tesinio. Gerai, vėl teks kliautis individualiais veiksmais. Malašinskas! Na, šiandien Aideno pilna visur. Šeši jo įvarčiai. Tiek pat pelnė ir Bernatonis. Ir čia labai greitai atsako norvegai pelna įvartį Peteris Overby. Devintasis varžovo numeris, tačiau Malašinskas pilna jo visur. Čia baudinys nebus baudinio. Kamgi tas baudinys? Jeigu įvartį pelna Tadas Stankevičius ir dar šalinamas varžovas, ir tai yra labai geras žinias Lietuvos rinktinė. Labai geras žinias Lietuvos rinktinė, tai bus proga išlyginti rezultatą. Varžovai paliks vartus tuščius. Panašu į tai, remiantis tuo, ką matėme šias rungtynėse, taip turėtų nutikti. 23-24 Lietuvos rinktinės lieka viso labo vienu įvarčiu. Varžovo vartai tušti, ten tinklas tiesiog laukia kamolio, kurį ten galėtų pasiūsti Giedrius Markūnas, kuris jau tai darė ne šiose rungtynėse. Na, tikėkime, taip ir bus dabargi norvegų išpolės. Be abejo, spaudimas yra šešiaikštės žaidėjai, tačiau žino, kad klaidos kaina didoka. Markūnas su kamoliu netakuoja vartų, spėja norvegai išleisti vartininką, tačiau mes turime kiekybinį pranašumą. Tai nėra blogai ir dar minutę ir 20 kelias sekundės Lietuvos rinktinė turės kiekybinį pranašumą. Reikia lyginti rezultatą, jis nebuvo lygus nuo pirmojo kėlinio ir psichologiškai tai būtų labai svarbus aspektas. Norvegam, nežinau, be abejo, kažkia panika galbūt ir atsiras, tačiau lietuviam psichologiškai būtų labai svarbu. Malašinskas. Dumčius. Malašinskas kiek į kairę paėjęs. Paprastai matėme jį labiau dešinėje arba per vidurį. Bernatonis perdavimas Drabavičiui. Ir Drabavičius lygina rezultatą. Na vėlgi, štai ką reiškia sportuoti, štai ką reiškia turėti puikų šuolį. Kaip toli skrenda Valdas Drabavičius, kaip atsidaro tolimai vartų kampą ir vartininkas kaip vaizdžiai pasimetęs. Puikiai supranta, kad atakuojantis žaidėjas čia gali rinktis daugybę opcijų. Mesti kamuolį per jį, mesti tolimą kampą, mesti artimą. Šveisti kamuolį nuo žemės jam po kojomis ir puikiai ten susikuria proga Drabavičius, puikus be abejo ir perdimas jam. 24-24, dar 18 sekundžių. Žaisime maždaug tiek daugumoje. Norvegai pasistengs tą laiką sudeginti, be jokios abejonės. Norvegai tikrai pasistengs tą laiką sudeginti ir panašu, kad jiem tikrai tai pavyks. Jų ataka, jų vis dar šeši aikštė žaidėjai, 10 sekundžių palaikyti kamuolį, po to grįžta vartininkas, na, viskas turbūt logiškiau negu logiška. Taip ir turėtų rungtyniauti pasaulio elito komandos. Čia stabdomi norvegai, bauda polime, taip, bauda polime, palieka norvegai kamolį. Greitas lietuvių išpolis, turim kiekybinę persvarą, reiktų ją išnaudoti. Babaskas, 25-24 Lietuvos rinktinė priekyje ir emocijos kyla, dar ne maksimumas, dar 13 minučių iki kėlinio pabaigos. Lietuviai perlaužė rungtynes, minus 3 kėlinio pradžioje, plus 1 dabar. Ir puikiai išnaudota kiekybinė persvara ir norvegai ten be abejo taktiškai blogai išsidėstė gynyboje. Tiesiai prieš vartus laisvas atskrenda Gerdas Babarskas. Na, turėtų problemą gynyboje, turi mažiau žaidėjų, denk vidurį, versk varžovus stukuoti sudėtingesnių pozicijų. Čia Giedrius Markūnas, dar vienas jos stebuklas. 25-24 rezultatas nesikeičia. 25-24, na ir dabar be abejo dar toli iki rungtynių pabaigos, tačiau pergalė šiandien būtų neįkainojama. Su 2 taškais tie gaunama už pergalę, jau ir likus trečioje vietoje. Galima galvoti apie patikimą Europos čempionatą, be abejo reiktų dar aplenkti ir belgus. Tačiau šansas tai būtų neblogas. Šansas ten tikrai būtų neblogas. Na, žiūrime į aikštę, be abejo daug patyrusių žaidėjų, yra ir jaunimo.
Beje, apie tą patį jaunimą, kuris papildė Lietuvos rinktinę šiame cikle, Sembuvė atsiliepė labai pagarbį, kad greitai įsilieja žaidimą, atlieka svarbius vaidmenis. Nebint iniciatyvas ir sakė, kad puikiai jaunimas pritampa komandoje ir komanda, kuri ruošiama 2020 metų Europos čempionatui. Tikimės ten būti, tačiau ir dabar galim pademonstruoti, kad su pasaulio elito komandomis žaisti galime. Ir tai daryti galime, tai aukščiausiame lygmenyje strigusi ataka ir štai tokie originalūs sprendimai. Valdas Drabavičius, dublis numeris 2, aukštai kyla Lietuvos oro aviacija ir bombarduoja norvegų pozicijas. 26-24 lieka kiek daugiau nei 10 minučių. Norvegai be jokios abejonės po truputį pradės jausti spaudimą. Lietuviai, jeigu ir toliau sugebės žaisti taip laisvai ir lengvai, tuomet ko gero dar labiau bus užsivedę ir tie įvarčiai, netikėti įvarčiai, sunkus techniškai įvarčiai, žlugdo varžovus ir be jokios abejonės užveda visus iki vieno čia Zymensą, įskaitant ir pačius rankininkus. Perdavimas į kraštą ir Giedrius Markūnas šį kartą nesugeba įveikti varžovo gynybos, stabdamas žaidimas vienas iš varžovų ant grindų, nebus čia pašalinimo, ko gero teisėjai būtų, tai pada ne, šalina vis tik tai teisėjai Skirmantą Plėtą, na, pažiūrėkite į Skirmantą Plėtą, ar jis gali ką nors nuskliausti. Dvimetrinis, varžovas griūna, na, sunku vertinti tą epizodą. Buvo ten kontaktas, ar jisai vertas pašalinimo, na, teisėjai šiandien švilpia viską. Ir, sakykime, taip yra toks jų teisėjimo stilius, negalime čia su jais ginčytis, švilpia jie panašiai abiem ekipom ir reikia tiesiog prie to prisitaikyti. Reikia susitaikyti su to, kad teisėjai šiandien labai grubiai grumtis neleidžia, tačiau tai yra rankinis, čia grubumo visą laiką buvo ir ar bus. Malašinskas. Dar minutė 30, mažumai Lietuvos rinktinėje. Šį kartą Giedrius Markūnas lieka vartose, galbūt nerizikuoja leisti norvegam pelnyti tokį lengvą įvartį Lietuviai. Bernatonis! Štai taip, tokie įvarčiai turint deficitą labai svarbus. Jei pavyktų tas dvi minutės išgyventi nepraradus dviejų įvarčių pertvaros, būtų fantastika, jeigu pavyktų jį dar ir padidinti. Tuomet, ko gero, kalbėtume apie tai, kad šiandieninė Lietuvos rinktinė demonstruoja stebuklus. Perdavimas prie linijos, Giedrius Markūnas. Giedrius Markūnas antrajame kelyje žaidžia labai geras rungtynes. Pirmajame galbūt nebuvo ten nei stebuklų, nei kažkokių, tai, na, sakykime, liaudiškai tariant, lepsusų. Tiesiog. Tai antrajame kelyje Giedrius Markūnas iš tikrųjų išdarnės stebuklus. Dar 40 sekundžių maždaug tiek. Žaisime mažumoje, reiktų tą laiką be jokios abejonės kažkiek padeginti, jei pavyktų pelnyti įvartį. Galėtume kalbėti apie tobulas dvi minutės žaidžiant mažumoje. Bernatonis, jo klastingas šūvis ir šį kartą vietoje varžovo vartininkas. Reikia kuo greičiau grįžti į gynybą. 20 sekundžių turi norvegai žaisdami daugumoje. Dega, tos sekundės yra keitimai norvegų ekipoje. Ir 7 aikštės žaidėjai. Panašu į tai, kad norvegai žaidžia 7 aikštės žaidėjas, vis tik tai ne. Dabar 7 pasitraukė, nepavyko šitos situacijos. Ir Giedrius Markūnas, dar kartą stebuklas prie Lietuvos rinktinės vartų. Na, panašu, kad prieš metus rinktinę palikęs legendinis Arūnas Vaškevičius gali ramiai stebėti šias rungtynes. Žmonių, kurie jį pakeis, atsirado. Giedrius Markūnas šiandien žaidžia puikias rungtynes. Na, Arūnai, jeigu girdi, linkėjimai tau. Ačiū už tuos puikius metus Lietuvos rinktinėje. Tikėkimės, kad lygiai tokius pačius puikius metus padovanos ir dabartinė komanda 27-25. 53 rungtynių minutė. Malašinskas, baudinys turėtų būti skirtas, jo nereikia, nes metimas tikslus griebė ten. Už rankos Malašinską varžovui ir Aidinas Malašinskas kaip geriausiais karjeros metais. Norvegai, virš vartų, džiaugtis dar tikrai anksti. 7 minutės iki kėlinio pabaigos, plus 3, 28-25. Lietuvos rinktinė šiandien išdarinėja stebuklus. Šiandien nusiteikimas, kova ir jei po to triuškinančio pralaimėjimo prancūzams buvo skeptikų, tai
Galbūt ir pasitaupė lietuviai ten. Pridėkime ir tai, kad nėra šiandien Jono Trukanovičiaus. Vieno iš kertinių Lietuvos rinktinės žaidėjų žaidžiančių čempionų lygoje, kuris galėtų gazdinti varžovus nuo tolimesnių distancijų. Čia Malašinskas, ima kamuolį Drabavičius, dar vienas šansas jam. Ir Valdas Drabavičius iš antrojo bandymo pelno įvartį ir vėl. Aidenas Malašinskas atlieka rezultatyvų perdavimą ir nėra rezultatyviausia šiandien, ko gero per abie ekipas, tačiau ką išdarinėja Aidenas Malašinskas. Jį reikia nešioti nuo rankų ir jeigu rinkimai vyktų šį savaitgalį, dar tikrai spėčiau už jį nubalsuoti. Minutės pertraukėlė, kurios prašo Norvegijos rinktinės treneriai. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt Baiginėjęs mintis pertraukėlė, kurias prašė Norvegai, jos jiems reikia 29-25 priekyje Lietuvos rinktinė, kuri kaunasi su Europos čempionato pusfinalio dalyviais. Kaunasi dėl pergalės, ne dėl lygiųjų, ne dėl garbės, dėl pergalės šiandien kaunasi Lietuvos rinktinė, viskas kol kas labai neblogai lieka. 6,5 minutės reikia atsilaikyti, reikia neleisti Norvegam pelnyti greitų įvarčių, reikia neleisti pajaus žaidimo ritmo. Ir šiandien septintoje grupėje lyderiai turi problemų. Na, jeigu prancūzai įsikapstė, rungtynėse su belgais 39-37, tai tikiu, kad norvegai to nepadarys. Tikiu, kad norvegai to nepadarys ir Lietuvos rinktinė išves pergalę. Nėra pašalintų žaidėjų, apskritai šiandien pašalinimų nėra labai daug. Daugiau jų buvo Lietuvos rinktinės gretose, tačiau iš esmės komandos žaidžia pakankamai korektiškai. Tų priverstinių šalinimų baudų pavojingose zonose daug nėra, nes gynyba prie tų zonų yra pakankamai gerai. Rezultatas taip, jis yra rezultatyvus, yra daug metimų, tikslių metimų. Pakankamai greitas ir rankinis, tačiau pavojingų epizodų, kuomet būtų šalinimai, netiek jau ir daug. Norvegai kol kas stringa, kol kas mumi nauda tos ilgos atakos. Ir gaila, gaila, gaila. Čia pergudrauja. Labai geras klaidinis judesys Kristianas O'Sullivanas. Ja, šiek tiek pritupė tuo metu. Giedrius Markūnas ir kamuolys išskrieja virš jo. Gintaras Cibulskis grįžta į žaidimą. Na, kaip svarbu dabar neleisti Norvegam artėti, pelnyti įvarčius ir tiesiog užmušti jų norą kovoti dėl pergalės. Malašinskas ieško Cibulskio, ten galimybių nėra, dabar Cibulskis nemes, tikrai nemes iš tokios situacijos. Turi atsidurti prie linijos Gintaras Cibulskis, Malašinskas. Metimas iš tolėliau, dėja, apsigina Norvegai, reikia kuo greičiau grįžti į gynybą, Norvegai stengsi žaisti greitai, Gerdas Babarskas, čia geras stumimas, metimas į koją, nešvilpščia teisėjai, be jokios abejonės, varžovai metė į koją, besignančiam Lietuvos rinktinės žaidėjai, jokio ten tyčinio judesio nebuvo, reikia apsiginti šios atakos metu. Norvegų išpolis lieka 4 minutės ir 40 sekundžių ir kuo toliau, tuo dažniau minėsime likusi laiko. Ojojoj, koks šūvis, kokia patranka buvo užtaisyta. Eivinas Tangenas, nu, gal net ir galingiausias šios metos rungtynių šūvis. Labai jau greitas metimas, 27-29, Lietuvos rungtynė vis dar priekyje. Reikia tikslaus metimo, reikia rezultatyvios atakos. Gynyboje kol kas nesiseka po Norvegų minutės pertraukėlės. Malašinskas, Dumčius, Drabavičius, Cibulskis, Stropus krašte, perdavimas Cibulskį, bauda, turėtų būti fiksuojama, taip ir yra. Valdas Drabavičius, taip pat žaidime, beje Valdas užėmęs pusiau krašto poziciją, na, įprasta jam ši pozicija Vilniaus Šviesos klube, žaidžia įstemtoje pozicija, be abejo įprasčiausiai yra krašto, dešinio krašto pozicija, tačiau rungtyniauja ir pusiau krašto pozicija. Malašinskas, jo reidas, Bernatonis ir dėja, netikslus metimas, ne vieno tokį metimą šiandien sumetė Bernatonis.
Ir koks greitas Norvegų atsakymas, kaip greitai Norvegai tirpdo atsilikimą iki vieno. 29-28. 29-28 ir lieka 3 minutės ir 20 sekundžių. Lietuvos rinktinė smigo polime, o varžovai savo įvarčius pelno. Be proto reikia dabar tikslios atakos. Norvegai priartėjo. Norvegai po truputį perima iniciatyvą į savo rankas. Malašinskas, Bernatonis, Dumčius. Dar kartą Malašinskas, vienas prieš vieną, Dumčius, Bernatonis. Dar kartą Dumčius, koja žaidžia varžovas, Vilpukas tylė. Koja, ten lietė varžovas kamulį. Grumėsi dar dėl jo ir Gintaras Cibulskis, prašo pavalyti aikštę. Na, užsitęsusi Lietuvos rinktinės ataka, reiktų jau galvoti apie metimą, manau, neužilgo galėtų bus įspėti apie pasyvų žaidimą. Pasitarimas, Cibulskis, Dumčius ir Malašinskas. Sunkiai gaudo kvapą Malašinskas, tačiau tikiu, kad jėgų dar turi. Nedaug laiko polisį turėdinas Malašinskas. Šiandien. Ir koks įvartis, dar vienas puikus įvartis šio derinio. Norvegai taip ir neperprato. Trečiasis toks įvartis. Na, būna tris rungtynės, keturias laukia tokio įvarčio. Šiandien jau trečias toks tikslus šūvis. Norvegai atsako taip pat tikslių metimų 2 minutės 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Kaip sunkiai įvartį pelno Lietuvos rinktinė ir kaip lengvai tai daro Norvegai. Reikia džiaugtis tom, kad išvengiam pašalinimo. Na ir vėl, planas. Labai aišku, reikia pelnyti įvartį. Na, Valdas Drabavičius ten bus prikaltas tam kampe. Jau Norvegai ko geros stums ir griausiai, jeigu tik bus siunčiamas jam kamuolys ir nebeleis atlikti šio derinio. Malašinskas, Bernatonis. Jo metimas, tikslus Rolandas Bernatonis. Aštuntasis jo įvartis, 31-29. Prašo Norvegus įžais kamuolį per naują, labai gerai, labai gerai. Laikas tiksi, minutė 40, Lietuva priekė, dviem įvarčiais. Triukšmą prašo čia susirinkę rankininkai žiūrovų. Minutė 30, reikia apsiginti šios atakos, tuomet jau bus galima galvoti. Ir apie pergalę, gerai, gerai, čia žaidžia Dumčius. Ir dar puikiau žaidžia Giedrius Morkūnas. 31-29, lieka minutė 15. Įvartis dabar galėtų faktiškai atnešti Lietuvos rinktiniai pergalę ant rankų. Dar kartą puikus Giedrius Morkūno epizodas. Šiandien daug didvyrių Lietuvos rinktinė. Giedrius Morkūnas, Aidenas Malašinskas, Bernatonis. Dumčius taip pat įvarčius nepelnė, tačiau kaip puikiai skirsta kamuolis pirmajame kėlinyje. Ir prašom, ties pertraukėlės Artūras Juškienas, puikus sprendimas, lieka 50 sekundžių, Lietuvos rinktinė priekė dviem įvarčiais. Ir šios pertraukėlės tikrai bus apie ką pakalbėti. Ir svarbiausia, šią ataką pabaigti sėkmingai ir žinau, kad taip tikrai ir bus. Baiginėsi minutės pertraukėlę, kuri šiek tiek leidžia atslaukti įtampai. Lieka 53 sekundės. Lietuvos rinktinė su kamuoliu. Lietuvos rinktinė 31-29 priekyje. Ir Lietuvos rinktinė turi šansą parklubdyti ketvirtą komandą Europoje. Ir tai parodo, kokį potencialą turi ši atjaunėjusi Lietuvos rinktinė. 50 paskutinių sekundžių. Nereikia skubėti, be jokios abejonės. Babarskas, Dumčius, yra, ir tai gali būti pergalė. Dumčius pelno įvartį. 32-29, lieka 40 sekundžių. Šalinamas iš aikštės dviem minutėm Artūras Juškienas. Negaliu pasakyti, to patvirtinti. Gal ir Valdas Drabavičius, kuris palieka, gal ir Artūras Juškienas.
už reakcijas. Gali būti, kad ir Artūras susilaukė šios nuobaudos. Lieka 39 sekundės. 3 įvarčių persvarą. Tai yra pergalė. Tai yra pergalė. Pralaimėti gali tik Lietuva. Norvegai laimėti nebegali. 3 atakas turi Lietuvos rinktinė ir deginti laiką. Ir norvegai čia jokių baudų bauda polime. Bauda polime. O kodėlgi nepelnius dar vieną įvarčio? Galbūt to prireiks ateityje. Galbūt to prireiks skaičiuojant įvarčių santykį. Lietuvos rinktinė daro stebuklus. Neatsimnu, kada paskutinį kartą buvo nukalta tokio kalibro komanda. Rankinis grįžo į Vilnių su tokiu trenksmu, kad šis trenksmas nuskambės per visą Europą. Net nebejoju. Visos Europos rankinės žiniuose bus kalma apie tai. Lietuvos rinktinė šiandien parklubdo Norvegijos žvaigždyną 32-29. Ir tai yra įspūdinga pergalė. Lietuvos rinktinė įsirašo pirmuosius 2 taškus į savo sąskaitą. Pralaimėjimas išvyko Prancūziją, pergalę namuose prie Norvegiją. Na ir dabar jau galima pradėti galvoti apie tai, kad 2020 metų Europos čempionatas, kuriame bus 24 komandos, yra tikrai pasiekiamas tikslas, tačiau 2018 metų čempionatas taip pat yra nepamirštas. Ir jį taip pat galima pretenduoti. Norvegai grįž namo ir be abejo skalpuos jos vietinė žiniasklaida, skalpuos jos ko gero ir treneris. Puikios rungtynės šiandien, kažkas neįtikėtino. Aidenas Malašinskas, 7 taiklus metimai. Rolandas Bernatonis, 8. Gerdas Babarskas, 6. Valdas Drabavičius, 5. Na, negaliu garantuoti, kad yra tiksli statistika, tačiau jeigu ir klystų vieną įvarčių, tikrai nedaugiau. Puikus pasirodymas šiandien. Galbūt buvo šiek tiek ir sportinės sėkmės. Puikus Giedrius Markūnas antrajame kelinyje. Bet be jokios abejonės, sėkmė šypsosi geriausiams. Šiandien geriausia yra Lietuvos rankininkai, net nebejoju, prancūzai, kurie seka šias kovas, bus nustebę tokio rezultato. Galbūt ir palankus jiems tas rezultatas. Manau, norvegai jam nebus lengva varžovė. Iš kitos pusės, prancūzai Lietuva atvyksta kitą pavasarį. Jeigu Lietuvos rinktinė parklubdė Norvegiją šiandien čia, kodėl jie negalėtų mesti ir iššūkio ir pasaulio čempionams? Kitą pavasarį rankinis ir rinktinė vėl grįž į Lietuvą. Be abejo, žais ir išvykoje, žais su belgais, žais ir šis norvegais, namuose lauks rinktinė su belgais ir su prancūzais. Tai bus kitą pavasarį, dabargi rinktinė išsiskirsis po klubus ir manau, kad išsiskirsis puikios nuotaikos. Dabargi skelbiami geriausiai bei jų ekipų žaidėjai. Norvegų gretose Kristianas Bjørnsonas. Lietuvos rinktinėje, na, manau, arba Giedrius, arba Morkūnas, arba... Žaidimas buvo, kova buvo, tai yra svarbiausia dalykai. Be abejo, labai norėsiu tas pergalės, ypač po tokių Lietuvos visuomenės įvertinimų, kai grįžom iš Prancūzijos. Lietuvos rankinio visuomenė. Rankinio, atsiprašau. Toks gausus būrys ir galiu Siemens arenoje, taip pat mano įkvėpė rinktinę. Be abejo, labai didelis dėkui jiems. Norim, kad sekantį kartą būtų dar daugiau. Tikrai mes verti kokių 4-5 tūkstančių, mano nuomonė. Pergalė dar kartą trenerį. Čia buvo Artūras Iškėnas, Lietuvos vyrų rinktinės treneris. Lietuvos vyrų rankinio rinktinės šiandien padarė tai, ko mažai kas tikėjosi. Ketvirta komanda Europoje krito šiandieną Siemens arenoje. Čia atvažiuos prancūzai, čia atvažiuos belgai. Visa šita arena padarys, kad jiems nebūtų lengva. Giedrius Markūnas, skelbiamas geriausiai Lietuvos rinktinėje, be jokios abejonės, jis to nusipelnė. Puikus jo antras kelinys, kuriame Lietuvos rinktinė vienu metu pralaimėjo 3 įvarčiais, o po to viską perlaužė ir šventė pergalė. Plius 3, 32, 29 ir už galvų susėmė norvegai, palieka Siemens areną, kuri dažniausiai būna nesvetinga čia besilankančioms užsienio ekipams. Ir Lietuvos rankinio rinktinė padovanoja vieną įspūdingiausių pergalių per visą nepriklausomas Lietuvos istoriją. Čia dar kartą gražiausi šių rungtynių epizodai, jų buvo tikrai daug. Jų buvo daug. Aidenas Malašinskas, jo individualus reidai, Valdas Drabavičius, jo skrydžiai į varžovų 6 metrų zoną, Rolandas Bernatonis, jo tolimi šūviai, Giedrius Morkūnas, jo stebuklai. Ir visi kiti Lietuvos rinktiniai, taip, rinktiniai taip pat nusipelnė. Nusipelnė visi pagirų ir be abejo rankų paspaudimų ir pasveikinimo. Būtinai, jeigu pažįsta juos, pasveikinkit. Jie šiandien buvo šaunuoliai, jie didvyriai. Jie iškovoja puikią pergalę. Šias rungtynės dėja
Bet jau baigiame stebėti, paliekame jūs su gražiausiais rungtynių epizodais. Ir Vytautas Kleinauskas sako jums iki ir linkiu puikaus likusio sekmadienio vakaro. Ate.